Čia yra vištytis, va taip va mes rūpiname savo motociklais, Česlava. Stovi motociklais, mūsų saugo. China Secret. China Secret. Opa, jis antrą kartą nesupranta, kad jis negali. Va, mes tikimės, kad šitie security variantai mūsų apsaugos. Jis nesuprato tavo džiauką, bet... Jis gal atleis mane. Jo, antras dublis. Jis mane atleidinės, man atrodo, artimiausiu 2 savaitę. Нас еще будут увидеть. Марио, может быть, еще чаще будем биться. Ты не смотри новости. Потому что у нас показывают... Так нас провожают в Балканы. Геройствуем, геройствуем. Спасибо тебе. Не рика меня сфилма. Мне Сергей. Куда вожуваем? Секмадиня ритас. Веси гражус, рамус. Кайп нотайкас? Ну, келоннес. Labai gerai. Motociklai pasiruošę. Laukiam nuotykio. Randamės kur? Kažkur tai kažkur Lietuvoje, vidury Lietuvos. Tik tai užrašai šitie. Statoil, kasa. Viskas normaliai, mes namie. Jo, kas nutiko? Šilčininkuose. Ką? Pasirodo, kad ką? Pirma diena, pirmas gedimas, pametė makumą. Nėra, matot. Nėra. Alio. Hello, Afrika. Tai Michalui. Daliukai, kaip papasakai, kur jūs važiavot, kaip čia atsitiko dabar? Jeigu jūs toks laimingas veidas bus. Kas čia atsitiko dabar? Papasakai. Afrika veža. Ir daro čik, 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 čik. Jūs labai gerai nusimanote Afrikose. Ne, ne, aš nenusimanau, bet pasaulykas yra dvi lygus. Arba pompa, arba relė. Man atrodo, yra viena lyga. Afrika. Arba Afrika, taip. Zvonok drugui, įdomu. Zvonok dumsi. Tik tai, ne? Taip. Kad čia pačiam neišgalvoti. Grubius. Štai kur lyga. Va, jau suradau. Sakau, kad ilgai čia nesimūčint, reikia tavęs paklausti, ne? Zdoch akumuliatorius, kam bėdos gali būti. Nu, atvažiavau, važinėjausi, visą laiką vedėsi. Dabar nuo Krokuvos 200 kilų ir jis daro tak. Supratau, gerai, mėgime. Davai. O taip, mes išvažinėjom iš Lenkijos. Žuojam. Oba! Paėkali! Toje sustojimo vieta pavalgyti. Kur esam? Esam Lietuvoj. Vėlokatkai. Panašu. Lietuvoj ir pavadinimus, žinokit, rašo jau lenkiškai, leidžia dabar. Žiūrėkit, matot, kas daro? Ulica Robertovo. Atvažiavom į sekančią degaliną. Iki Krokuvos yra likę apie 105-110 km. Nuotaikos visų geros. Sakau, kažkokia degalinių pažintinė kelionė. Nu, degalinės iki degalinių. Čia, aišku, ne visi. Kas kaip leidžia laiką? Liodai kokteiliovė. Jak pano žicė? Oka. Aš tyliai turiu gerai žodį kamerą dėl tos vėliavos. Kada mes degaliniai užstumėm Daliaus mocas ir draugai stumdo. Aš neatsiūlau tą vėliavą tyliai perkėtam BMW. Co zrobilos? Iki godų. Eik, Daliau, paėsie dabar. Давай.
žinau, problema va čia. O tam tikros pirmos dienos, kokie jūsų įspūdžiai, Afrika? How are you doing? Nuostabus motociklas. O, jas! Čia vyksta Zakopanėj. Biški nedavažiavom, bet biški. Viskas gerai, labai gerai. Viskas labai čia. Aš tuvatėkiu plaudų kojimės, ne upėj kur nors. Jo, natūralinė vada. Ne po lietum. Beveik poržonis. Jak žaidžia maladaja. Ne, pradžioje truputėlį net susinervinau, kad žinai, kad čia reikia atsistot. Iki tikslo dar 20 km, bet dabar aš tai labai labai džiaugiuosi, kad mes čia sustojom. Aš sustoju, žinau, kad čia bus gerai. Jo, puikiai. Afrika protingas motociklas, žino, kur stovi. O tai va. Dainis tai jau nusiprausęs, viskas tvarkoja. Ne, aš nepurvinas. Kebrite, čia morka ar kažkas tokio. Aš vienintelis, kuris ryte maudžiausi šiandien. Kaip rytinės nuotaikos? Gerai, verčiam. Grandinė, mokina. O? Zadužo? Pamažiuk nuo to. Pasidėk. Štok. Mes esame kažkur tai restauracija Gugvezdi. Gugvezdi. Dalius, kaip čia nenuotaikos, Afrika vėl važiuoja. Dar nežinau. Viskas gerai. Čia yra gražiau, nes saulutė lenda, nuotaika kyla. Ane? Jam pateptu. Mariukas. Pažiūrim, kaip kardanas. Panakties pavogė grandinę. Ai, ir vieną šakę nubombina. Kažkur patept reikia. Patepam, gal pasakam ką nors. Labai kartais nervuoja mane va čia. Šarčiau, žinom. Jo, kai girždavo, dabar negirždė. Girždė. Ir sankabėlė nemaišė. Jo, čia va, irgi sankabytė. Čikt, čikt. Ir naujas. Ir naujas mocas. Vsio, rytas pasisekė. Thank you.
žiūrėjau, kur tu meti ir pamiršau auksinę taisyklę, kad važiuoji ten, kur žiūri. Ir tik žiūri, ant pačio milimetrono išėjau. Tęsiasi atostogos, atostogos tęsiasi, kur esame? Gdė tas dės? Maršrutai ieškome, nežinom kur esame. Esam Kulyba. Kažkur tai čia. Kulyba čia vienu kut. Vaizdeliai daugmaž va tokie, fokusas į Mindaugą. Snygo. Šiandien buvom jėmėms sniegą, ne? Prieš 2 valandas snygo. Aš dar dabar negaliu nusirengti. Šiandien sėdėjom ten, kur buvo daug sniego. Tai buvo visai neblogai. Na truputėlį. Su Mariu užsisakėm nacionalinį reikalą. Tai parodė ką užsisakė. Nu, matai, prasme, čia kažkokie tai virtinukai, bet jie iš sūrio su spirgučiais. Skonis toksai, va, kebra visi, ne. Taip, beliko. Trūksta. Beliko trabato trūksta. Reikėjo dadėt širnienos konservus ir elnieną. A kur galiojama laikas? Galiojimas šitas apie pusę metų. 40 metų. Va. Jo, Mariukai, ačiū Dievui. O tai galvojam pipiečiam.
važiavom. Kaip šitas miestelis vadinasi? Znojinas. Penki Lietuvos motociklai atvažiavę į Znojiną. Prie vat šitokio didžiulio gražaus reikalo. Turisto Lituano. Kur aš atsiradau, nuo dviračio nulipau. Smagu, ne? O ką, važiuoju. Priekis pabėga pas mane auto. Pas mane iš viso nėra. Pas mane ne tai, kad pabėga, jo nėra. Aš su koja paspiriu motociklą, kur jam važiuot reikia. Nu. Taip, va, taip jau nežaidžia. Paspiri, žinai, atsistoja. Gerai. Priekinis. Kamerą prašom neišjungt, batonų bus, vaizdu bus. Reikia iš paskui jo važiuoti. Nieko čia blogo. Šliap, tai kairiai dešiniai. Reikia nors vieną va tokį keliuką parodyti. Filmuot reikia, batonų bus čia. Aš garantuoju. Vykom į Slovakiją, nedatraukėm iki Vengrijos, bet padarėm 95% plano ir čia yra mūsų pirmoji
stovykla, nakvynė. Hebra ruošiasi, šypsosi. Būtumėm padarę 100, jeigu vakar būtumėm nuvažiavę iki Zakopanės. Labas rytas, 7 valandos ryto, kaip nuotaikos? Dobre, dobre, ja žiūriu reklamą v Kavkaz TV. Tut, vat, vidite, my kak raz vat palatki postavili, šias atbiraim i dorogu jedim. Ne šalta? Ne. Puiku. Dobre rano. Eina. Nu, Mindaugai, su kuo košę verdam, parodykit. Ta prasme, čia matom kriaušės, vyšnių dalis ir vat spirgai paruošti. Nežinau, kas tas bus, žinai, bet... Čia kažkoks gurmaniškas patiekalas, taip? Čia slovakiškas. Vakar su slovakų virtuvė buvo kažkaip nelabai, bet... Tai nutarėt patys, taip, eksperimentuoti. Jau. Taip. Pasitobulinom truputėlį viską, turėtų gautis kažkas tai tokio, nežinau, aš tikiuosi, kad kolektyvas supras ir palaikys. Mes tau suprasim ir atleisim, man atrodo, iš virėjo pareigų. A tu čia ką darai, ne? Aušinam kiaušiuką, nu. Ant pirmo bėgio daliukas. Išvindu dar vieną kondos problemą. Ai, vėl trūkumas, ne? Vėl trūkumas, taip. Menkas. Supratau. Gaila, bet reikės prikalt prie mečių trūkumą. Jo, sakau, eiku. Gond genda. Blėt kažkaip ir greitai, jo, aš irgi žiūriu. Čiuožia. Išsilaikė. Pad aplodismentai! Maladėt! Stabdyk! Mes Mocart! Ko tu nestabdėjai? Interviu porą žodžių. Povarijos. Nu ką, kiekvienu momentu... Veiksmai. Kalba patys už save. Palauk, ramiai dabar. Dėžė nenukentėjo. Tabesa, išrubil užsivedęs? Išrubil, bet kas tu stabdžiais, blėt? Tiesiog nėra. Nėra, reikia pirmų bėgių ramiai. Pirmų bėgių, matei, kas darosi. Slavo, palaikyt tave. A kodėl mes taip važiuojam? A kodėl, kad nesitų ant šitų padangėlių? A možet 20 kilometrų? Palaukim Basko. O, tai gali šurnų važiuoti? Jo, baslį patraukti reikia, iš tau iš po kojų. Bet nežinau!
Čiuožė. Mocas mano stovi. Važiuok iš kelio arba per centrą bandyk judėti. Ramiai, ramiai, neįsigazuok tik tai. Čia vokiečiam tik tai keliukas. Mindė, vokiečių keliukas. Ja, ja, ja. Dasis fantastiš? Ja. Dasis fantastiš? Statyk, statyk mūsų. Viskas jau, dabar laukia Mariuką. Dabar laukia Mariuką. Ja, nu, čia tvojimu kitas kinų šlėm. Moralinė padvietovulis. Jūs dabar papasakokit. Čia atrodo dar gražiai. Čia prieš ir po. Jo. Tai čia yra prieš. Čia mes tiesiog vat, trumpinam biškį traką. Ne, bet tai dėl ko pasakykit? Nu, liepia policininkas. Liepia policininkas, sako, filmavimas jūs nepravažiuosit. Mes sakom, o gal yra off-road, sako, no off-road. Mes jį radom. Pastumėm, pastumėm. Ble, tiek ant, tau kalba dar mažai. Mes nesmarkiai pastumėm. Gerai, ramiai, easy. Easy. Nebojse, paėkali. Ramiai, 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 ramiai. Tai laikia mūsų visų pusių. Spėsim. O tai kaip asfaltinis padangas laikia? Jo. Dunlopai TR... Pasakokit, kokios padangos geros? Dunlopai TR91 ir asfaltui, ir off-roadui. Ir taupom benziną. Bet iš tikrųjų svarbu yra Hebra. Draugystė. Trys ABS'ai. Padangos yra dar ne taip baisu, bet... Kodėl tu mislystėjai nėra? Taigi čia dunlapai, tai... Gal reikia stumt, bet nežinom. Nenada. Na, aš nieko nedarau, visai. Easy. Tai smysim, nereikia. A, va, kur. Ramiai. Čia tas dunlapas, gudrusis. Žiūrėk, kaip laiko, žiūrėk, kokią vėžę daro. Kaip dėmesį. Kaip ne čia reikalas. Kaip gerai laiką. Galinis ratas, tu išblokuotas. O kaip tu atsigybi? O, bliad! ABS'as nori nukristi. Tačiau į mane gal nesilaiky gerai. Bliad, tai ką man daryti? Vienas ABS'as nebelaiko jau, dar du laiko. Užsidėk Afrikos stiklą, ten priekį užkiškė. Gali sugadinti mūsų? Nenada. Sakai, užsikrėsti gali. Čia tie du marsiečiai, tai yra ABS'ai, žinokit, geltoni. Normaliai, Marika, kad tu nesi. Ne, bet dabar pas jį užblokuoti visi du ratų. Dabar slysti. Taip, jis dabar slysti. Neįgauti, kaip pat. Neįgauti, nes gali sustabdyti. Čia ką tik vokiečių turistai pravažiavo. Labai daug šiandien jūsų. Kažkaip reikia sugalvojom pasivažinė. Atsibodo asfaltą, jeigu iš tiesų. Taip atsibodo, kad net akis užrasojo, nieko nematau. Bet aš tikiuosi, kad gerai, nebūtų pizdėti broliukai už manęs. Aš turiu važiuoti, žinokit. Važiuokit. Kažkaip nebevažiuoja jūsų BMW. Gal reikia jau skambinti kar nors, ne? Krasto auto. Hello. O,
Čia labai daug šiandien jūsų. Kaip autostrada tiesiog pasidarė. Žinai, ką aš atsimenu? Nu? Pas tai yra alus. Ir net šešis. Taip, žinau, važiuok. Prizas ten. Kaip jūsų padangos vadinasi? Aš nevardinsiu šitą gamintoją, kad padaryti reklamą. Ką, braliukas, ne tik tai sakau su slidytėm, bet galėsite jau ir pasakyti, kad su motociklu mokate čiuošti. Atgauk jėgas. Kaip mes atrodome? Blet, paguldžiu aš ant to pačio. Ant to šaknies. Į kitą pusę ir blet, vienys papamis. Tai su Mariuku vos neapsiveršiavom, kol pakėlėm. Iš kur jūs gavot šitą prizą? Pus pliūnį, minė vlisą tos, mes za mnogo pigo vizialį. Tok dėj. Kaltas, matai, ką aš padariau dalį. Kas ten toliau? Atpirksiu, atpirksiu. Kas ten toliau? Aš žinau, mūsų laukia, žinau, kad vien nuotykiai. O tu jau viršui? Ne. Kur viršui, nusileidęs. Šiandien tokia įdomi situacija, šiandien dušo nebuvo, niekas nesimaudė, tai va dabar maudome savo prakaitų, fantastiškai pavyksta. Va, nuskriaudžiu dalių, blėma. Ką dabar darys? Eina naktį. Čia tu vėl? Aš? Mariuka, daliuka. Daug stekt pirkti atsargytų dalių grįžus. Su našu. O, pasižiūrėkite, pažiūrėkite. Čia diskoteka važiuoja. Tar kur čia groja? Lietuva visur su mumis yra. Herde, tik 7000 km, mes jau kokius 3 jau paėmėm, ne? A šiaip, mes važiuojam visada su Lietuva. Tai va, Lietuva mūsų širdyje, nesvarbu kokią mėšlę mes gabūtumėm. Mes šiandien geriam, nu gazuoju toliau. A šiaip labai smagu. Dar liko kuro, iškis lau. Benzas baigės. Apačiu yra dėžė alaus, mes stengiamės nišuot. Už vairo 0 promilių negalima, vyrai. Aš už vairo. Kol aš ten atgal išstumsiu, bus minus promilius. Ačiū. Ir štai finišuoja paskutinis šito... Bet ne blogiausias. Paskutinis ralio dalyvis Marius Girutis. Valio! Įvytama komedija. Neaišku, ar nusileidom, bet norėtųsi tikėtis. O pakilimas dainiau bus toks. Čia tipo į tą pusę rodo, ne? Gal, va čia va trialo reikia biškį elementų matyti, kažkokiu prasimokyti. Laukia, kai 8 laipsniai iš šilumos. Pizdys, tu blėt. Bet kažkaip visi atrodo... Nemokama pirtis. Kaip iš pirties. Nemokama.
sumėtė, bandė iš... Kelk vienas, blėt. Rabėjim, blėt. Visi paėdėm. Davai. Vim, trys. Vindiu, patie, patie. O mes jie į kalną kėlėm. Benzas biški bėga. Daliu, tu neskubėk ramiai. Kur mėšlas, ne? Super, blė. Bet... Čia vadinasi enduro. Ar matosi Afrika cindrų? Tikrasis enduro. Nusivalysi šai ir viskas bus gerai. Kas? Šai nusivalysi ir bus gerai. Kur čia? Šai, sakau. Argi čia šai dainiuk? Jūs to ir norėjote matyti. Ko? Nu, bekelės. Dėjo džiazų. Kodėl nefilmavai? Nu vat, galvojau, viskas jau atvažiavom. Pakomentuok. Galvojom, atvažiavom. Čia tu pakomentuok. Kas atsitiko? Ekspertai, pakomentuok. Kas atsitiko? Visi gimlemba. Ateina vokiečių turistas ir trinasi kažko tai į krūmą. Oi. Lietuva, Landsbergis. Dalius, tu dabar interviu. Kaip tu jautiesi? Esi prie Balatono. Tai, kad prie Balatono manęs aišku neveža. Kas? Bala didelė. Bet hebra veža. Tai hebra gali būti ne tik prie Balatono. Restorane. Ir žodžiu, visus lipdukus man padarysi, nes man lipdukų labiausiai gaila, o ne tas tik. Kas? Nu taip, būt važiuoju, būt taip. A. Apsaugą. A, kaip tai jau pavažiau? Apsaugą, taip apačioju kažkur tai yra. Tai tai tu nugadį lažiu tam. Ina pravo, ina lievo. Labai patinka, žinai, taip žopo uvodyt, nu, tu turi gulti kaip į kairį pusę, žinai. Bet tu bandai jį išlyginti tada. A, bet taip metak. Pražop tada, į kitą pusę. Negalima, nes... Šito, kstatį, visų šito mūsų pasivažinėjimų lengviausiai čia į tų mariau. Taip? Ne vienu pagulėjimu. Nu, taip, aš gulėjau. Tu paskutinį baloj. Paskutinį baloj. Tai tu gerai pagulėjai. Ratas sukasi. Jeigu niekas nefilmės. Reikiu Slavai, kaip tik ryšys buvo. Taip, ryšys. Reikiu Slavai, koja. Koja, koja. Aš žinok, iš kalbų nesuprantu, kai nabarė. Slavai, važiuoju. Tik tai motas ant šono ir bigom žiūri bėgo. Galvoju, ko šia per tvarį. Žinai, man atrodo, gulė taškas, žinai, baloj. Pelės atrodo. Pelės, yra mėsytės truputėlį, čia tos jautinos. Čia porcijas turėtų būti jo... Bet tirpsa. Tik tai klausimas, kam tiek daug filmuoja, vis tiek nedėsi. Tad per visą šitą spamą verksi, rinkdamas normalią metę. Normaliai atsisėsim su mokės. Kas nori aštriau? A? Jak žaidžia maladaja? Volai visi. Pabirus. Ja, čia yra mūsų sustojimo diena. Vengrija, Balatono ežeras už 16-18 metrų. Taip. Buržujai. Sugimimo diena. Tai neišsileidžiu. Sugimimo diena. Sugimimo. Daliukai. Sugimimo diena. O čia, žinai, nuo kolektyvų irgi į pilną komplektą. Čia na, polnai. Pasipuoš. Prieš merginą, ne? Heavy metal. Blet, mes tą trumpam paliekom. Biški. Šitus manie, I'm ready to fly. Vyrai, šiandien naudosime taip pat žymesias mūsų enduro pirštinės. Enduro pirštinės. Ne, teisingai pavadinkime jas, enduro pirštinės.
kasdien naudoju ir džiaugiuosi labai, neatsistebiu. Tiesiog, ant kiek tai yra enduro? Waterproofinės, waterproof. Mindaugas. Mums linkėjimų, sakyk, nereikia, babkį pirividinti. Vienintelis, kas mums trūksta, tai mes atradom naują komandos narį, kuris dar be vardo. Čia tiksliau jisai končytas, pilnas, entūriškas končytas. Kaip jaučiatės? Ai, puikiai. Tik tai supranti, vakar nemokėjau pasinaudoti šituo. Tai ne vakar gavai, šiandien. Oi, ble, tai atsiprašau. Atsiprašau. Nu, šiandien vakar negalėjau pasinaudoti. Aha. Vienas turėjau kambarį, gavau kambarį, dovanų, galėjau ir draugą gal. Bet ką padarysi? Barzdą nupiešim. Gerai, hebra. Smagu. Barzdą reikia sugalvoti. Barzdą reikia nupiešt, bus končytas. Tavo, bet dangtelė? Kaip jinai kelionę laikosi? Mat ašaras tik nuvaliau nuo vėjo, matyt, žinai, nėra akinių neturi, kaip ir aš. Va, tiek daug gražių motocikliukų. How are you? Ketvirta diena. Puikiai. Pakal kas viskas puikiai. Puiku? Kur esam? Baigiam išvažiuoti iš šitos balos. Balatonas. Švarus buvai, ko esi merkęs? Buvom kedus buvom įmerkę, taip. Kaip jūs galim? Šaunu? Iški buvo gerai, hebrai. O dabar netgi mergiotės pasakė, kad super. Man žodžiu, eisinai mėgoti tikriausiai, rytoj į vulkanizaciją važiuos tikriausiai. Ne, kur buvo, kasgi tokį nevulkanizuoja nevažiuoja. Ate pasakyti. Ate. Ir kaip tik lėt nieko. Žinai, kaip primetėm, sakom, vaizdelis būtų, jeigu šitos materiškės dar skalą, žinai, taip su mikrofonu iš galo. Daliukai, bet daliukai. Liudėsys, ar matai, kaip važiuoja? Kokioj šali? Mes jau Balkanuose, įvažiuojame į Kroatiją. Jau kaip pasakyti, toks pirmas nedidelė pėdutė uždėta. Jau tas va, lipdukas, Lietuva, Balkanai, galima sakyti, kad jie pasiekim, žinai. Tai HR, jo jau yra. Jo, HR. Čia prisijungia naujas komandos narys. Gerai paruoštas motocikliukas. Bet sakė, hebra, nebevažiuosim, važiuosim į Mongoliją. Tripus keičius. Nes šitas piktas daiktas yra paruoštas. Nu, va, į šitą šalį. Va, važiuos. Wow. And then I said, I pulled up next to them and I said, do you want to go for coffee? And they're like, no. I thought, pictures. Okay. Picture. Picture, picture, picture. Labai gražiai atrodo tarp varpų. Mes taip nusprendėm, kad kažkas tai čia vežia grūdus ir truputį taip palei visą kraštą.
išbarstė. Gal pusė mašinų. Tik pirmas atskaitai. Ko mes čia atvažiavom? Sustojom prie optikos. Manom, kad suremontuosim dalį bus 100%. 50-mečio, ta prasme... Proga. Proga turės ir akinius, stikliuką jau gavo nuo draugų vakaro, dirbom vakare, visi klijavom. Dabar, jeigu sutvarkysim ir akinius, tai iš vis bus sukomplektuota. Einam, pažiūrėsim. Dalį, žiūrėkit, kur mes čia grinai, žinai, kaip primelis. Filmuoja viską dar, kaip labai... Daryvų. Raktai su viskuo. Kur? Nu kur ten? Mes palikom. Ok, just go. Lamba, nu jūs tai jiems stovėt, aš ir palikau. Nu važiuoji nuo mūsų. Jis paliko. Matai, piktas. Nepavyko, nepavyko iš karto. Bet jeigu iš pirmo karto nepavyksta, vis tiek jau 50 metų, tai iš antro tikrai pavyks. Nu 50-50. 50 metų, tai labai gerai. Kiek ten? 50 metų, tai labai mažai. Gerai. Mažai. Valio, valio, valio. Mes žinai, ką primetėm? Na. Kelsim daliuką su Afrika 500 kartų. Bet su Afrika. Po to sumažinom iki 5 kartų. O po to tiesiog Afrika išminusavo. Kur atvažiavom? Flamingą. Flamingą? Jo, į Flamingą. Šotuką padarėm, ten valgyt nedavė. Liepė važiuoti į Flamingą. O kur šiaip esam? Mes esam dabar šitam Daruvar miestas, Hrvatska Republika. Kelintą dieną lyja. Pasitraukit. Čia žmogus labai ištroškęs nubėgo. Šiaip yra ketvirta diena. Lyja. Čiūtar, valgyti atneš su mergaite. Pivo, išėjo nu, suvar, moliukai. Svima, pėk. Ne, mane. Pavalgėm laimingi, sužinojom, kiek yra promilių Kroatijoje ir tęsim kelionę toliau, mūsų laukia Fraudis. Labai skaini pavalgėm. Važiuojam atsiimti daliaus akis. Akinių važiuoju, akinių. Bus kaifas. Sotus... Oi, prie. Nahui. Tu mane pradėjai stūpą, nahui. Blėti, kokie įvaisa jobą, blėti. Ir stiklui pizda. Nu kas jūs per kūrė? Akį suradom, stiklą praradom, blėt. Pas nachui. Eik tu nakti. Nu tai vat, blėt. Miniu, pradėjai stumit mane, blėt. Aš Afriką pastumiu. Kok tu nesmėtų nakti? Blėt. Pasimk nachui savo moto. Kurba, blėt, pasiklamą. Bet suklyjavot gerai, lūžu kitoje vietoje. Jo, taip. Atsargiai. Palauk dabar, pasitraskyk, tu siramink. Visio, stikliukui labanai. Nu, su klyjavu neblogai, mūsų kitoje vietoje. Mes viskai čiavom, Lenkijoje 12 eurų, čia buvo 22 su pusryčiais, o čia aš galiu ir su vakarienė, ir su pusryčiais padaryti. Po 3 eurus nuo žmogaus. Va tam name, ne? Taip. Ten be langų kur. O mūsų kelias, nu, atėjo, va čia vat atvažiavo, va ir ten nuvažiuoja, nu. Čia dizelis. Čia atika viską valgo. Jo, blemba, ne čia pastačiau motociklą. Šūdas. BMW pilasi benziną, žinau. Afrikos dizelis. Taip, lėko, atsiriemi. Vienas iš pasiūlymų yra toks. Turim šiandien jubiliatą. Lyja, kad atsa užteks. Jeigu važiuojam ten... Statom palapinės čia. Lendam į Bosniją. Šiaip, tai va. Čia yra vienas iš variantų. Vės, nepučia nieko, sausa. Elektra, vanduo. Taip, mes dar šią dieną nepradėjom. Mes vakarykštį tai važiavom. Vyko 14 km pabaigs lavo. Vakarykštį dieną. Vakarykštį dieną, 14 km. Yra taip, tas trakas yra ten, po to mes iš ten grįšim čia atgal. Ir varysim čia. Ir varysim į Bosniją. Ja. Tai aš siūlau, man rakė labai patinka.
Atvažiavom Bosniją už kelių kilometrų. Ten vaikšto jubiliatas. Jam šiandien šventė. Afrika šiandien atrodo. Like Afrika. Važiavom į Bosniją ir Hercegoviną. Eilinį kartą pietus. Užsakėm, Hebra norėjo ekstrymą, biškį užsakėm. Tai gerai, kad Bosnija nežino, kas tą lietų atnešė čia nais. Tai... Lietuviai iš Lietuvos! Jo, čia tiesiog... Žodžiu, lyja eilinį kartą, o ten vaizdai yra geri, galima pasižiūrėti. Mes čia važiuojam. Namai paskendė, kai kur matosi tik kaminai, tai yra... Tikyje, kaip sakant, gamtos nieks dar nenugalėjo. Čia dar tik sėmačkos. Daliukas, o kaip jums šita kelionės dalis? Norėčiau blemba su kajaku. A, gerai. Keisk transporto priemonę. Jo. Parduodi moca. Blemba stipru. Nu ką, rodau, kas čia yra stipraus. Ne tą pūtę rodau. Kaip jums šita kelionės dalis? Fantastika. Baseinė senai buvau. Galai išsimaudyčiau. Čia yra enduro. Kuris rodo, važiuoti galima, o lipti nepatartina. Made in LP. Aš tiesiog esu supykęs, kad nėra šūdo tokio, kaip buvo Vengrijoje. Aš noriu mėšlo. Nori? Ne, nenoriu aš mėšlo. Galvoju, jeigu šiandien būtų mėšlas, aš numirčiau. Galim padaryti. O, Mariukas pila iš... O, Mariukas, sakėj, nebėga į vidų, blėt. Taigi. O-ho-ho! Marius turi. Nice. Lyja šiandien visą dieną, čia katastrofa Bosnijoje, 5 laipsniai, šilumos, 6, atsiprašau, 6. Tas vienas labai lemia. Ne 6. Plius 40. Kaip Prava. Vadinasi šitas daiktas? GTA, bubka, dubka. Imk, va. Parodik, butelį parodik. Va. Aš dar toks šlapės. Ai, čia šlapė šiknytė vadinasi. Šlapė šiknytė. Dubka. Salį vadinasi.
Vadinasi, o šiaip čia galvo nupjauti ir bus padėlį kevą. Nu. Ah. Ir aš? Jaunojo turisto mokykla. Va, taip, taip. Kaip darosi padukai? Enduro Club Presents. Production. Production представляет. Čia yra padukai. Vienas. Iš karto du. Iš karto du. Ir gaunasi dar du. Du. Nieko nėra. Reikia šilumos. Dar kitus. Statyti palapinę. Gal čia mėgam? Tu dėsim arbatytę. Kokią arbatą norėtumėt? Šiandieną meniu ramunėlių. Aš su imbieru noriu. Ramunėlių. Aš su imbieru noriu ir medum. Čia kad ramus būtumėm, taip? Čia nerealiai, aš manau, kad reikia dar jėpnuti. Aš tą dubką reikia praukštą palapinį statyti. Enduro Club представляет. Viskas normaliai, kabra, žiūrėkite. City Adventure Gore-Tex. Šitą jau išgręžta. Gore-Tex koinės. Jo, jo. Dabar reikia padaryti taip. Svarbu užkišti yra, kad nebėgtų į jį. Čia yra labai svarbus momentas. Kad į vidų neįtų. Jo, jo. Važiuojam penktą dieną, blek, nei vienos be lietau. Bet čia netai suka, atrasme, jau atsakant. Vakar, kiek nesilos, bre. Kažkaip netyčia išpyliau vandenį, bet žiūriu, jo vėl ten iš kažkur. Bet jaučiu, mes bijom. Nu va, viskas gerai. Ir aš... Dabar atspėkit, kuo skiriasi šitą koją nuo šitos? Vienas sausa, kita šlapia. Jo. O žiūrėk, sako... Va, minėjot. Rusai pasakytų... Pirkėjai atvažiavo namo. Kak zakalėlas... Stai. Tai bus vėl įdomu. Šitą koinę toks vienas iš momentų yra prieš, na gal prieš lygiai prieš kokias 2,5 minutės buvau išgręžęs. Dabar rodom kitą. Dublis du. Pa. Man stabaus kadro reikia, stabaus reikia. Pa, nejūdė. Tai ką tik buvo išgręžta. Tegu padžiūna. Mariuka, aš tau, blėt, sakiau kelnes malk ant viršaus. Čia pupui. Kelnes, ne kelnes. Waterproofas, aš labai su waterproofas užlapau klinio, o dabar sausas. Tak štai. Visada svarbu patyrus inventoristui su savim turėt džiovinamų priemonių. Tai aš galvoju, kad viskas yra... Zaimis. Tokia priemonė, nežinau, tai yra net ne waterproofas, bet ta prasme su gertukas, nežinau. Ant tiek unikalų sustojai... Sustojai šaltą, va. Kiek laipsnis vasarą? Tu kaip gurinyčius koksai, klausyk. Greitoji pagalba. Šitą ir šitą, jeigu turi, išgyvenimas. Discovery ten rodo, ta nešiokis. Pas enduristus paprašiau, reikia turėti šitą ir šitą. Ir išgyvenimas garantuotas. Ir draugą, daktarą. Čia enduro klubo paskui neužbombins, kad čia tokį galvuką, žinai, geria, žinai, valiuojam ir geria. Taigi mes čia gyvens. Čia gyvakar. Svarbu, hebra, nepalikit šiukšlių. Atstoj. Mes ne šitie, kaip tie. Šiukšlių negalima palikinėti. Mes nelenkai. Taip. Mes tiesiog nusprendėm, kad mūsų šulyje naglis yra daug geriau už Bosnijos naglį šulyje. Kaip įspūdžiai, ar patenkintas kelionė ir kokie šios dienos jūsų yra... Įspūdžiai? Jo. Pakol kas kaifo nėra didelio. Kaifas bus vakare matyti. Ką darot šiuo metu? Kur randatės? Arbatą verdam. O, parodyk. Nu, kas ką daro, žinai. Va, čia verdam arbatėlę, matot? Čia va, arbatėlė, va, verdam. Ne, ramunėlė. Aš turiu štart kitko buljoną, jeigu norit. O. Nesuprantu, kodėl nesijaučia šildymo. Kas už palapinę šiandien? Aš. Sėkmės. Trečias. Kas trečias už palapinę šiandien? Vienas dar reikia, vieno balso. O viskas, dauguma. Thank you.
keliukas ir kažkoks kelias veda. Iš ten aš atvažiavau. Reikia važiuoti priekį. Atsiminęs klausim. Jo, kiek čia atgauni jėgas? Atgaunu, kažkaip tai reikia užmušti Silivovicą. Jinai dar sėdi mane giliai. Biškį per gilu jau ten buvo, tai batai kliuksi, pilni vandens dabar jau. Nu negaliu parodyti, bet taip yra. Nu ir ką darysim, maršalas? Kelias veda ten, tai kirsim upę matyti šitą naują. Kelias tai va ten? Kelias ten, bet man atrodo čia reikia kirsti, nes ten gilu labai. Slava, tai važiuok. Tik tai nekirsk iš karto, jeigu įgriusi atsargiai. Iš lėto. Va, plikėjai pravažiavo, plikosios padangos, žiūrėkit, kaip dirbant žolės labai gerai. Čia tie išgirtieji, kokie ten, kaip ten pavadinimas sakė padangų, nu, prisiminsim paskui. Kokios čia labai geros padangos pas jūs priminkit. Vai? Aš sorry, blė. Nu, zadnu į pamuolį. Eik pasungdam. Lava, slava. Žemiau, jo, žemiau. Man atrodo, vis tiek reikia stumti. Tai kaip įspūdžiai šito atkarpėlė šitos? Fantastiniai. Bosnija iš vis yra tokia šalis, kuri sutinka mus labai draugiškai. Ir sakė, mūsų namas yra jūsų namas, tai vienas pliusas, antras pliusas. Nu, verta čia atvažiuoti, kad pamatyti, kaip reikia važiuoti keliais. Antras dublis. Neįspėjai. Be gazo, šlapia.
viskas normaliai? Viskas normaliai, dabar galėsiu stiklą valyti, be smėlio. Vyrai, Lietuvos vandenį siurbė. Gerai. Taigi iš balutės gali pagerti. Užiukų pavirsim. Saulė šviečia. Nereikia šito daikto, aš galiu parodyti, bet turiu nusipirkau, investavau labai stipriai. Ne kartą dar. Liūtis baigėsi. Toliau lyja. Ir smagu. Iški, žiūrėkit, nesuveikė mano sistemėlė. Čia izoliacija net laikiama ir praleido per virusą. Goreteks? Goreteksas nepadėjo. Tai maišelis ne maksimus. Maišelis ne maksimus, tai blogai. Dabar neinvestuoju į save. Neinvestuoju visai, ne? Na žodžiu, visus investavom į akinius nuo saulės. Aštuntą dieną lyja. O tai va. Čia kur prisėmėte? Tai ten tokia balutė buvo. Iki... Tu esi išsidžiovinsi. Pažiūrim balą, iki kur motociklas švarus? Motociklas švarus iki... Oh, va čia va pasidžiausiu, gal išdžius, kol važiuosiu namo. Plastik techo paėmėm šitą kojinį tokių. Kaip jos Goreteksas vadinasi? 25 litrų Goreteksas. Alufiksa. Čia yra įbrojus. Plastik techo. Domino skrinė vietė, čia yra paėmėm dvoje. O, čia jau būna. Kvala. Šitas žmogus pakvietė išgerti po truputį rakijos. Ne pranėjo. Aš nuėjau. Išgėriau ir gavau litrą. Fantastik, tas ir fantastik. Kaip civilizacija tai nusileidom? Nusileidom ant civilizacijos, matom gražius šitos. Važiavom labai fainai, važiavom iš tikrųjų pilną sniego, važiuojam. Va ten viršui matyt buvo. Ten, jo, va tenais. Buvom, žiūrėjau šitame, buvom pakilę į kilometras 2, kažkas tokio, gal biškį ir aukščiau. Tai kur kilometras? Nukrito temperatūra 5 laipsniai, sniego pilna, šlapias asfaltas.
ir taip kažkaip bandai guldyti posūkį, bet nesiguldo, kai šalia sniegas. O nusileidi, va, aš net nežiūriu altimetrą, žiūriu termometrą. Pagal tai žinau, kokia mes aukštė. O dabar 12 laipsnių. Laipsnių sumažėjo. Kylam. Laipsnių padaugėjo. Leidžiamės. Viskas. O šiaip labai fainas. Šiaip puikus interviu. Aš turėčiau pastebėti labai išsamus. Viską kompetitingas. Su išraiška ir kalbėsena. Viskas žodžiu puikiai. Žemaitiška. O jūs iš savo varpinės ką nors dadėkite, pridėkite. Aš iš savo varpinės, aš dabar galvoju, nusimti man šitą lietų ar nenusimti. Ir galvoju, kad gal reikia nusimti. Kaip broliukai? Aš norėčiau tikėtis, kad gal jau baigėsi lietus pirmą kartą per visą kelionę. Norėčiau tikėtis. Gal ekskursiją pravesit, ten truputį vandenuko yra? Jo, tai praveskite ekskursiją, jūs pats pakomentuokite. Ir mes einam žiūrėti upės dirbą. Kažkaip tu čia viską užtvenkė ir bėga. Jie matyti darbą nebeis šiandien. Visas miestas užtvindytas. Tai dabar apvažinėjom atvindytą miestą per kalnus. Kelias uždarytas, policija neleidžia. Bandom iškoti kelią. Šitas miestelis nekaip negalim išlysti į traką. Dabar pildas sugriautas, man atrodo, buvo vandens ten, kur perkasta. Kaip? Ten, kur kolonėlė buvo tiltas sugriautas. A, taip. Čia tiek daug įvykių, aš jau nebeatsimiu. Tai va, buvo tiltas nuplautas, tai dabar bandom kažkokį tai keliuką surasti, kad apvažiuoti šią sulaužytą tiltą. Nu, va, važiuojam dabar. Ukaliais. Geri batai, matau. Gal naujus nusipirkot batus? Taip. Viskas gerai, dabar keliaujam. Darbiniai batai. Geras padangos. Labai. Reiks pirkt naujas, matau. Labai, pastumsiu. Enduro padangos. Viskas mėsta. Iš kur einat, ponas? Iš Vilniaus. Pastačiau valstiečiam šovėjimą.
ir nedžiorginti. Galo kelionės, iš vis mėgosim, imsim ant tiek įprasim, kad imsim vieną kambarį single ir mėgosim penkiesi. Čia bus taip. Vaikai. Vyrai ieško nakvynės vietos, bet atvažiavom į autobusų stotį. Autobusų stotį mėgoti nenori. Čia gražu apačiu. Ten važiuosim, man atrodo. Upė teka dar. Čia mano draugas gerai atėjo. Jam žinti šito grožio. Bosnijai, miegam. O, čia turistai. Čia vokiečių turistai suvažiavo į garažą. Pip, pip. Aha, vyksta veiksmas, kaip visada, vakarinis Afrikos, kaip čia sakyti, inspektavimas. Palauk, netepsi, nevažiuos. Va, palapinė jau stovi garaže. Matyt, kažkas naguot ruošiasi. Turistas atvažiavo, atvyko į mūsų garažą. Prašom, užeik. Adam, būtent, Adam. Netgi motociklai šiandien nakvos po stogu visi. Kaip tikrų vokiečių turistų. Jums padėti? Truktelį. Antras dublis. Ai, mažai šiandien pasivažinėjom. Bandysim dar. Ne, reikia sukti. Tilpo. Statyk tilpo. Tilpo. Nu ir va, šitie svagūnai baigė apvažiuoti pusę Europos. Jau išbrinkę, susimarinavim. Jie gavo... Oi, čia turisto pasiruošę startuoti. Pažiūrėkit, lemba, kaip investavo nu save. Vietinės kapeikos, vietinės trešnės, tikėsimės nelenkiškas. Nu ką čia Mindaugas daro? Plaunam višnytės. Trešnės. A, čia trešnės, o trešnės. Dar braškės. Braškės dar. Staras. 5 sekundės pasbėgai. Taisyklė yra 5 sekundės. Aš kai... O prezidentiesi 20 sekundės. Aš kai montuoju, tai aš visada kaip tik action, žinai. Action. Aha, mes kur einam dabar? Į action, Mostarą. Action. Atvykom į Mostarą, einam ieškoti tilto. Tiltą gal rasim, o ko... Ką darasim, nežinom. Bet žinom, kad čia yra 16 laipsnių. Hebra, čia yra 16 laipsnių. Kaip jausmas? Kur lietus? Jaučiuosi kaip Turkijoje kokioje, rytuose kažkokioje. Nes čia tokie labai panašūs daiktai, va, matyti. Po kiek? Čia jau šiuo reikės eiti šitą savo princesim nukirti. Jo, reikia būtinai pereiti. Ypatingas, nežinau. Nežinau, bet, toks išlenktas, bet reikia pereiti. Slavą, atsisuk šypsena. Jo.
Čau. Ko ieškau štai gatvelį? Ieškau dovanų. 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 Šeimai, vaikams. Šeimai, vaikams. Ieškam. Bet jau tik kaip kainas artin tilto didėja. Plius euro, plius euro. Šiaip po vieną každavą. Jo, jeigu taikai į tą arką. Atvykite. Slavai. Vokiečių turistai. Ilgas kelias namo, Slavo. Kaip važiuot lengviau negu eit. Jo. Čia jie, štai to. Pas mus yra šeimos diena. Ir ta proga, aš labai tikrai norėčiau pasveikinti mūsų kolektyvo narį, kuris turi nuostabės dukrytes, tai mūsų Slavo. Slavo, su šeimos diena. Bučinukai. Tikra meilė tik tarp vyrų. Su šeimos diena. Atvažiavom į Medžiugorje. Čia toks suvenyrų miestukas. Visur pilna Marijos. Menininkas, ką radote? Yra užšaudyta į sienas. Išmoka jau statyti Afriką dalius, ar ne? Vietos ieško specialios. Čia labai gerai stovi. Papasako, ko tau trūksta? Man akyčių biškį trūksta. Stikliukas iškrito. Turiu problemų. Biškį neten nusukom, tai va, tai... Vėl optikos ieškosim. Ne, aš turiu, žinok, aš turiu idėją, kad imsim ploną skočio juostytę ir bus tokie super endūriniai akiniai. Gerai. Dėt sunku. Matyt, aš jos palamdžiau. Slavą atidės, aš gėl. Va. O taip, viena akis geriau negu... Tik čia abi dvi akis. Ne, čia žiūrėkite taip. Piau, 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 piau. Kaip jie auga, tie medžiai. Čiučiuk toliau.
Aha. Ir kuris ten kolega galėtų būti šių? A, nu kas, nu būdnikas, kas? Tai kuris buvo? Ten, apačioj? Dabar esame 1462 metrai, turime temperatūros 1,5 km, turime 6,5 laipsnio, jaučiamės vat taip. Kokios rankom pasidarė, sušalo gal? Kolega Slava parodė tokį išradimą, tai yra, jis pats tiesiog norėjo. Čia yra toksai Gore-Texas. Išorinis. Enduro. Ane? Ir tiesiog indų plovimo, bet čia yra jau patentas, kalnų patentas, nedrįskit naudot. Arba kiekvienam mums po kiek mes ten, po 500 eurų? 500 gramų. Po 500 gramų arba po 500 eurų, taip kad welcome to the club. Koks čia kanjonas, kaip pavadinimas? Pyvė. Aukščiukai, kilkis viršum. Ką ten žemyn taip? Kyrė betas, ką? Sandra Kima. Perbėgam į kitą pusę. Hoj visiems, važiuokit į Balkanus. Geris.
žmogus plauna pinigus. Nelegalas, nelegalas. Jisai plauna pinigus. Ir tas viena nelegalai. Ir nelietuviškus dar, eurus plauna. Nu, ir kaip čia dabar vyksta toliau? Kaip čia vyksta, ta prasme. Nereikia offshore'ų, nieko plaunate čia. Šaukštas čia, šakutė čia. Super. Jūsų šios dienos įspūdžiai. Gerai, nu. Sakė, pažintinis Bosnijėlas. Ne Bosnijėlas. Mindaugai, pinigai džiūna? Montenegrėlas. APB. Užsakymą nupėtakį, bet... Gal į du? Plaukė du. Tai jūs laimėjot bonusą gal? Gal. Šnivica? Ne, rakija. Puška, leka, dūna. Which is okay. Kuria? Kuria okay? Okay. Labuka. Five, okay? Nu ką vyru, burai, žalai. Šiandien dieną. Kaip yra thank you? Hvala? Hvala. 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 Nu, vyrai, hvala darom. Jeigu ką, tai jam gal... Va čia, į vidurį prašyčiau. Vakija. Va, ryte atsikėlėm, kažkas darosi. Cukrum. Jo, bandysim pritraukti cukrum. Kokius šiandien. Šiandien labai aktyvės krasdarytės. O, žiūrėk, jau apsipatinkim. O, čia jom puota. Stojame vat štai tokioj vat gamtoj. Ne? Štai kolega Mindaugas pasiruošė. Teik čia, teik. Geras šunis. Gyventojas. Nori važiuoti? Ar nori važiuoti? Važiuoju.